Oi, gražiausia muzika ausim. Jeigu ruošiesi gaudyti šamų, tai reikia visą laiką prisigaudyti naktinį sliekų. Tai vienu žodžiu, tokią medžioklę mes dabar esam išsiruošę. Ir pažiūrėkit. Va. Gaudau. Gaudau sliekus. Reikia daug prisigaudyti. Naktis, išeiti reikia apie kokią 11 valandą, 12 ir kokių 3 ryto galima gaudyti. Jų tada būna daug prilindę visur. Tai va. Iki. Varau medžiot toliau. Ir kodėlgi tokie dideli kabliai pas mus? Ane? Ir švinas toks didelis. Vienu žodžiu, Kauno Marios. Spiningas, kaip visada. Bet pažiūrėkit koks. Toks yra labai rimtas spiningas. Su testu nuo 150 iki 700 gramų. Vienu žodžiu, tai yra mano svajonė, kurią vis bandau išpildyti jau keleri metai ir vis neišpildau ir pagaliau aš va Kauno Mariose ir spėkit ką aš gaudysiu. Ogi bandysim pagauti didžiausią Lietuvos žuvį. O didžiausia Lietuvos žuvis yra kas? Man atrodo tikrai jau visi supratot ką mes bandysim gaudyti. Taip, mes bandysim gaudyti šamą. Bandysim gaudyti šamą ir pasakysiu iš karto jums, kad bandysime tai daryti ne nuo kranto, bandysime tai daryti iš valties. Turim keletą kvokų. Iš karto prisipažįstu tai, aš pirmą kartą tai darysiu ant vandens realiai. Nesu nei karto to daręs ir jeigu kažką ne tai padarysiu, dar kažką, tai galit juoktis, galit ne, bet vienu žodžiu, esu tas žmogus, kuris dabar moku gaudyti šamą iš knygučių, iš visokių straipsnių, iš YouTube kanalo ir taip toliau. O ar man pavyks tas visas žinias, kurias aš įgijau per tuos keletą metų, kai domėjausi šamų gaudimu, ar man pavyks jas įgyvendinti, tai pamatysim visas eigoje. Tai vienu žodžiu, nuo ko reikėtų gal pradėti, gal taip galima sakyti, gaudyti šamą. Bet kokią šiaip žuvį gaudyti. Esmė yra kokia, kad aš prieš bet kokios žuvies gaudymą visada pasidariau namų darbus, tai visų pirma, tai pasidomiu tą žuvimi, kurią aš gaudysiu. Ir dabar dalinkim, kas yra šamas. Aš pasidomėjau, tai yra taip. Šamas yra pati didžiausia Lietuvos žuvis. Jisai gali užaugti iki 3 metrų netgi ilgio, gali užaugti iki 300 kg svorio. Tai įsivaizduokit, kokio tai yra dydžio žuvis ir koks tai yra monstras. Tai yra kosmosas, suprantat? Vienu žodžiu, kur jisai gyvena. Šamas gyvena pagal visokius rašytinius šaltinius, tai yra duobės, kur tai toks lėtesnis vanduo, kur visokie kliuviniai, urvai, kelmai kažkokie, kuriam būtų slėptis, upės, tai yra Nemunas, tai yra Neris, Kuršių Marios, tai vienu žodžiu, pagrindinė jo gyvenimo vieta, tokia kaip ir būtų. Įrankiai, su kuo mes gaudom šamą, tai šiaip tai realiai tai yra paprasta, tai yra, man atrodo, visi turit, jeigu kažkas, nu neturit, bet dauguma turit iš tėvų gal paveldėjo rusišką kokį spiningą, kuris yra toks, nu, baisiai galingas su dideliu testu. Va,
Pasiima didelę galingą spiningą, užsidėjo pinta 045, nu, taip rekomenduojama, nu 04 valą. Meškerė yra nedidelė, bet žiauriai galinga, ryte galinga. Ir tikrai, va, susirišo sistemas, apie sistemas papasakosim po to. Jeigu kažkuris suveiks, bet va, viena tai yra švinas ir du kabliukai. Antra mūsų sistema, aštunkoja su karaliukais, čia kažkokia akustika. Vienu žodžiu apie tai vėliau. Tai va. Ką čia daugiau ir apie pasakosi, reikia pradėti. Ir jeigu pagausim, aš nežinau, sakau, toks aš esu tas specialistas, bet jeigu pagausiu, aš būsiu pats laimingiausias žmogus turbūt šiandien tuo metu žemėje. Ir mano tikslas, pats pagrindinis, tai pamatyti bent kaip šamas kyla, ar mes teisingai darom viską, ar neteisingai. Aišku, tai parodys laikas. Dar ką pasidomėt? Ai, gerai. Plaukiam gaudyti šamą, pasidomėkim, kada galima jį gaudyti, kada negalima. Tai yra pagrindinis dalykas ir bet kokią žuvį, jeigu gaudom. Šamą galima pagauti vienam asmeniui. Ir galima jį pagauti ir pasimti, jeigu norit pasimti, nuo 75 cm. Tai mylėkim gamtą ir, kaip sakoma, vadovaukimis taisyklėmis ir nepažydinėkime jų. Tokie patarimai pradžiai. Ir kaip mums seksis, pamatysime vėliau, pakalbėsime apie sistemas eigoje, apie meškerės dar biškį pasigilinsim eigoje, apie kvokas, apie jų skleidžiamus garsus eigoje ir ką. Ai, patys pagrindiniai dalykai, ko reikia šamui, tai va, labai paprastų meškerių galingų, storo valo, galingos ryties, reikia kvokos, būtinai reikia holoto. Nu, čia hebra, niekaip be holoto mes neįsiversim, nes mes turim matyti, ar kyla šamas, ar nekyla, turim matyti gylį. Čia, suprantat, be holoto, kaip be akių ir, ta prasme, labai tikrai bus sunku be holoto viską padaryti. Pustinukė valtis, aišku, daugiau tinka labiau negu kateris, nes čia mes iš karto pasiekim vandenį, iš katerio ten reikėtų, aš nežinau, palipėti žemyn, tai nepykit kateristai, bet su šita valtelė daug yra geriau gaudyti šamą. Tai ką žinau, bandom, kaip sakoma, prakalbinti su šamu Kauno marias ir žiūrėsim, kas čia bus. Man atrodo, ir aštunkojas įsigastų šitų sliekų, nes jau atrodo didesnis negu aštunkojas. O kiek realiai sliekų primauti reikia? Kiek eina? Kiek telpa tiek marai? Kiek telpa. Vienu žodžiu, puponautas. Ir po puponauto. O, sliekų kalnas. Nu, ar leisim kažkur į vidurį vandens. Ir bandysim kvokint. Žiūrėsim, kas ten gausis. Pagal viską iš tikrųjų pagailėjau sliekų, reiktų dar daugiau primauti, bet bandysiu taip. Na va, susidėjom sliekus. Nuleido masalus ir mes juos matome holote. Čia yra vat mano masalas, o draugo šalia, o čia viršui. Bandom skirtingais aukščiais ir skirtingom sistemom gaudyti. Ir viskas atrodo taip. Nu va tokia tinginio žvejyba čia. Va, prikilo šamas. Žiūrėkit. Hop, ir čia ant šitos meškerės. Tai jau įdomu. Atsižiūrėk domisi, ne? Ir va gali būti tuoj kibimas. Vienu žodžiu, bandau filmuoti galiuką meškerės ir šamą, žiūrim, ką jis darės.
Žiūrėk, leidžiasi prie mano. Bet jau čia šamas, šamukas. Jisai vinguriuoja aukštin, žemyn. Va, vėl prie maslo bando prisiplaukti. Oi, čia įdomu, čia medžioklė. Čia kokie 3-4 kilogramai, ne? Kažkur 3-4 kilogramai šamukas. Žiūrėk, leidžiasi prie mano. Gal pajudint pabandyti? Na va, kažkas nepatiko, nusileido. Dabar papasakosiu greitai. Ta prasme, ką aš esu perskaitęs. Vat įsivaizduokit, šamas. Šamas, jeigu priplaukė prie masalo ir jo neima. Gali būt, kad jisai yra sotus, bet jis tiesiog domisi juo. Tai yra vienas, va, vėl atsirado prie manęs. Kitas dalykas, jisai gali priplaukti prie masalo, bet jam gali kažkas nepatikti. Pats masalas gali nepatikti. Mes, pavyzdžiui, gaudomų naktinių sliekų, gal reikia žuvytis. Nu, tiesiog jisai nesusidomėjo jo. Trečias dalykas, kas gali šamui netikti, gali netikti mūsų sistema. Pavyzdžiui, jisai priplaukė prie mūsų sistemos ir jinai vienu žodžiu jam sukėlė įtarimą kažkokį ir jisai nusileido atgal. Vėlgi neėmė. Būna kartais, pavyzdžiui, kad būna ragauja ir jeigu blogai uždėti kemrikai ant kabliukų, metalo skonis gali jį atbaidyti. Irgi viena iš priežasčių. Tai va tokios keturios pagrindinės priežastys, kodėl gali šamas nekipti. Va, kaip dabar matome echolote, jisai domisi kvokas garsais. Prieina prie masalų, bet neima. Nu ir va čia prasidės matematika, vyrai. Čia reikės keisti masalus, keisti sistemas, dar kažką. Bursim. Arba ieškosim to alkano. Kimba šamas bando judinti biškį. Galiukus lieko. Ir kimba. Gali būti, kad šamukas, bizdukas, nedidelis, seka toliau. Esmė, kad turėjom pirmą kibimą ir matėt, viskas buvo nufilmuota. Truk. Bet kažkodėl nepaėmė. Gal sliekai neskanus, nežinau. Bandysim skanesnių kokių uždėti. Bet esmė, žiauriai įdomus dalykas ir tas širdis pradeda plakti taip daug lėčiau, kai supranti, kaip prikyla šamas, žiūri ir pradeda dar kit. Čia iš vis kosmosas. Ir va, kolega su kvaklė valdo tą šamą, jisai pradeda leistis. 2-3 kvokinimai, jisai vėl kyla. Pradeda leistis, 2-3 kvokinimai, jisai vėl kyla. Žiauriai įdomu. Mano sistema, tas kalmaras, tai vienas žodžius supratau, kad baido žuvis. Nes nekimpant jo visiškai. O kur viens lieka jisai daug kabliukų, ten įdomiau kažkas. Nu vienu žodžiu pabandysim vis tiek užfiksuoti kibimą, jeigu nepavyks, nu bent traukimą. Bandom tariau.
varė. Nes ką nuslėkai iš Vilniaus, o vėl kilt bando. Biški prikyla ir vėl leidžiasi. Žiūrėjau prie Maskvą. Bet čia kitas. Stai. Tas tai leidžiasi, jie pačiu. Biški nervuojas. Kitas kelenis atžiūrė, žinai. Įdomu, bet sunku sudominti. Kaip stipriai šokas virš. Vėl. Po kiekvieno kvokinimo į viršų. Hop, hop. Tigrinį šamo pakilimai. Kai priplaukė prie sliekų. O, kimba, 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 matai. Jau nešė ir nepaėmė. Ai, vėl, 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 vėl. Bando vėl. Ai, tu pats jūtų. Bliumba. Čia geras bus. Jau kibo ir jau temtė. Jau kibo. Čia užmangavom. Va čia ir sušiko visą. Viską sušiko užbangavimas. Jis yra dar, jis yra ten. Bet va šitas gali imti prie mano dabar einu. Bet jau ten bėjau. Įsivaizduokit, buvo kibimas ir visi matėm, tai yra užfiksuota. Kai kibo ir bangos užbangavo ir
matėm numerį tos valties, kurie užbangavo, tai vieno žodžio krantė įsiaiškinsime su jais. Tai arba jie gaus malkų, arba mes. Čia šamų baidyt bus jiems. Bet žiūrėkite, tas pats šamas jis aktyvus, jis kyla, leidžia skyla. Kybo ir nepaėmė, bet tai čia aktyviai. Va, ir veiksmas. Pamatėt, koks veiksmas. Karočia, širdis. Širdis adrenalinas taip duodasi. Nežinau, nieko pasakyti. Nafik, kaip įdomu. Va, dabar leidžiasi link mano. Visa šutvė, sakau, čia trys kokie pakilo, nedidukai jie čia, bet o, aš jie greit grįžinėjau. Vienai pastatė. Kyla pasileidžia. Bet ant to gerai jam jau tysia vėl. Vienu žodžiu kebimu turėjom jau 4 tos tikrus. Keisim sliekus. Nes panašu, kad reiktų ir pasitikrinti, kas ten darosi. Žodžiu, 3 kibimai iš eilės, prikyla šamą, atsikanda gabaliukas lieko ir deda į kojas. Iški bando ir ragauja. Ai! Blemba, reikia biški palaukti. Bet jau tempė ir vėl. Ir vėl nufilmavau šitą bai. Ai, tu savo. Ir vėl jis ateina. Vienu žodžiu, jeigu kimba ir kerti, ir jis negauna kablio, jis vėl ateina, nes nu, jam tiesiog ištraukis lieka iš burnos ir viskas. Bet matėt patys, čiup, ir jau jis tempė ir kerta, ir nėra. Dar reikėjo šiek tiek palaukti kairėjas. Turi gerą filmą sukarpyti, jeigu dar mes pagausim, tai čia kosmos.
Šiaip jau buvo kokie 6 kibimai, tai gali būti, kad ant tų kabliukų nieko nėra reikia, bet vienu žodžiu susitariam su kolega taip, kol jisai dedasi sliekus, tol aš laikau, nu paskui apsikeisim, nenorim palikti jau taip visiškai vandens tuščio, kad aktyvus šamas laks. Toks jausmas, kad būtų per valą prasimala. Bet neaišku, kur tavo blėt masam. Tai va, gyvėjau. Apačioj ir žiūkščiau? Ką gali pakelti? Man tai atrodo aukščiau. Ai, va, o to. To, va, šamas dabar eina dėl to. Čia geras jausmas. Jis reaguoja. Paikim savo. Savo medūzą prieigus. Tai, žiūrėk, kai reaguoja. Šiaip gyventi. Man biškį žemiau paleiši čiut. Čiut. Baitrundi ir šamų žvejybų yra labai gerai. Leidai. Tik reikia nepamiršti atgal užspausti. Nes kirtimas bus toks fainas ir smagus, kad prakeiksit visą mišką. Pažiūrėkit, kaip užplaukim kiek šamų. Žodžiai, išjungi filmavimą, nes... Oi... Patys matėt kibimus, esmė supratot, kada reikia kirs. Čia pagaut, patys pagalvokit, pagaut kibimą ir pakirtimą, tai yra, nu, tikrai yra sudėtinga. Žvejojant, o norisi pagaut, tai... Gal bandysim dabar jau išlaukto visos, kad visos rankos būtų laisvos ir... pakirst ir tada jau... parodyt, kaip pagavom. Nu, gal aš dar turėsiu kantrybės, parodysiu, kaip ir kimbo ir pakirtų, tai čia būtų visiškai afigenai. Jau matot, ten mūsų kabliukų kabo sliekai naktiniai. Galim pakalbėti trumpai apie masalus, ką naudojimą. Nu, šamas toks yra, jisai minta ir moliuskais, ir vėžiagyviais visokiais, ir sliekais, varlėmis, mažais paukščiukais. Jis toks visai edis labai, nu, jis didelis plėšrūnas iš tikrųjų ir sistemų jam gaudyti irgi yra nemažai, tai daug kas naudoja šiaip, pavyzdžiui, sliekai plus žuvytė. Arba tik žuvytė. Kiek teko skaityti, tai labai visiems patinka karosiukas arba nedidelis upėtakiukas. Varlė, sako, labai gerai yra. Toliau... mažas viščiukas, ta prasme, irgi ale geras dalykas, bet man kažkaip nežinau. Sakykit, ką norit, nu man biškį neestetiška, dabar viščiuką kažkokį kabint ant kabliukų. Aš tam nesiryščiu, vat sliekus gerai aš kabinu, man kažkaip tai yra faina. Sliekas yra sliekas, aš pripratęs įvert ant kabliuko, bet visokias vištas dėt, nu nežinau, ne man. Bet gal tai maslas ir geras, aš nieko nesakau. Tai va. Net ir varlės nenorėčiau dėti. Lupti, nuodą, da, kažkas nesąmonės daryti. Čia visokio tokių prigalvojimų yra, bet... vienu žodžiu, mes pasirinkom tokį estetiškiausią būdą. Naktinius sliekus. Kibimų turėjom jau 6. 2 kartus kirtom, bet nepakirtom. Bet, kaip sakoma, dar ne vakaras. Turim lemputes, turim prožektorius. Turim žmonų kantrybę namuose. Tad bandysim pagauti. Nu, trauk. Turiu. Čia yra viskas. Čia yra kosmosas. Pažiūrėkite. Šamukas.
Vau, stebuklas. Tai nereikia čerpuoko. Palauk, štai visiems. Argi kabliai. Kiškai burną pirštus. Gerai. Gerai. Nedidelis buvo, bet... Va to mes to ir siekiam. Pagauti. Aš tik žiauriai patenkintas. Va. Turbūt neįmamas, ta prasme, koks skirtumas, bet... Bet kaifas pakybo traukia, kiek jėgos jis turi. Ai, tai čia fantastika yra. Va jums ir va medūza, geras maslas. Davai toliau žvaliu. Vienu žodžiu, antras kibimas ir labai greitai. Mus stebi. Žvėjai. O tai va, pampyrėn. Duoda kai reikalas. Tiek tu čerpoką dar, kol iškelsi. Čia padėjau. Vieną žodžią, antrą šamą pasikirtam. Su pirmu nespėjom atsidžiaugt. Važiuoju antras. Va, oi, graziausia muzika, ausim. Tai džeržgimas. Žiūrėkit, koks monstras. Po to buvo atfotą pasuokinti. Nu ką, su temo. Ir plaukiam. Ir vienu žodžiu dabar jau norimo aistros vidui. Kaip sakoma, šamai seka dar masalus, bet su temus kažkaip jie nebekimba. Nu, bet nereiškia, kad nekips čia, bet kuris pakilės gali ir užkipti, aišku. Vienu žodžiu, jeigu taip apibendrinant viską, tai žiauriai smagi žvejyba. Labai smagu. Ypač, kai kyla prie masalo šamos, iš pradžių buvo daug labai emocijų, bet kai pradeda kimti, man iš vis kažkas tokio yra, nes kimba ir tu matai, kad jis ragauja ir jis neužkimba ir širdis tik pradeda plakti taip stipriai ir galvoja, nu ir pradeda tyst, kerti ir nėra, eina savo, taip ir noris negražiai pasakyti. Nu ir pasakoma, aišku, ne jėteriai, jau nėra čia. Nėra kas liepti, bet kai kerti pumt ir yra ir traukia. Tai va, kol kas pagavom du, nu kaip, vieno įsikėlėm į valtį, kito matėt, kad neįsikėlėm į valtį, tiesiog jis atsikabino. Ir mes jau ir žaidėm, kad jis atsikabintų realiai, nu. Tai prasme, nepergyvenom, ar įsikelsim, ar neįsikelsim, nu, pabėgo, tai pabėgo. Čia nemedžioklė, kad šovė ir nušovė. Čia vat yra žvejyba. Žuvis turi šansą atsikabinti ir tai yra smagu. Tai va, dar galvojom, va paskutinį išplaukimą padarysim. Nu, jeigu nieko nebus, tai nebus. Nieko baisiausia emocija yra, esmė yra pagrindas koks, kad vieną žodžių ir knygučių prisiskaitus ir YouTube'o prisižiūrėjus šamą pagauti galima. Tai visi bandykit. Tikrai smagu. Emocijų turėsiu daug.
Tai tikrai rekomenduojam. Geriau tikrai, negu sėdėti namie ir teliką žiūrėti. Pažiūrėkit, koks vakaras gražus. Tylu, ramu. Gal dar ir kažkas iškeps. Davai. Na ką, grįžom po šamų žuklės. Nors žiauriai smagu iš tikrųjų. Du kibimai ant dviejų skirtingų sistemų. Masalai naudojom sliekus, nenaudojom jokių pelių, varlių, visokių kitų gyvūnų. Kaip sakoma, nežinau, žiauriai neestetiška. Vat slieka dar kažkaip sakau galiu, o visa kita tai ne. Pabandysim apie bendrinį mėlį dar padaryti. Namuose, kaip sakyt, ir parodyti visiems, kokia ta sistema ten veikia. Tai jeigu norėsite, galėsite tikrai nesunkiai pasidaryti ir žvejuoti. O dabar keliam valtį. Kelsim toj valtį ir važiuosim namučio. Pas mamukus važiuosim. Apsikabinsim, pabučiuosim, pamiluosim, kad kitą kartą vėl išleistų šamą gaudyti.